Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė. Labadiena, futbolas LT tinklalaidė žiūrovai. 20-asis epizodas. Ir kaip matote iš vaizdelių jūsų teleekranuose arba kompiuteriuose, netradicinis prisijungimas, tačiau pašnekovai tradiciniai. Aš žurnalistas Evaldas Gilumbauskas. Taip pat komentatorius ir futbolo žmogus Naglis Miknevičius ir atostogaujantis keliautojas Aurimas Budraitis. Aurimai, tau virš galvos kažkas labai taip įdomiai sukasi, taip netgi skaičiau hipnotizuojančiai. Taip tenais. Debesis. Tai Aurimai, pradėkim nuo tavęs, nes matau, kad pas tave yra vaizdas už nugaros absoliučiai pozityviausias ir akiai maloniausias. Nu, jeigu dabar pradėti nuo pradžių, tai mes kalbėjom, kad manęs šią savaitę nebus. Ar ne? Tikėjomės, labai nuoširdžiai tikėjomės. Nors iš pradžių aš galvojau sugrįšiu ir darysim normalų epizodą, bet gavos taip, kad mano kelionė atgalinė per Kijevą, akivaizdu, kad ji neįvyko, tada teko čia praleisti truputį daugiau laiko, oi koks aš nelaimingas. Ir buvom nusprendę, kad manęs nebus, bet vat, galiausiai viskas taip be manęs neišvietas, matau, ar ne? Jūs man tu atkasė interneto kabelį ir nusprendė, kad gali sudalyvauti nuotoliniu būdu. Ne, čia iš tikrųjų tavo idėja, kodėl čia tu sakai, gerai, kad dabar... Nu, aš norėjau ant tavęs pakabinti viską. O tu išduosi, kur esi? Nes taip kažkaip lyg nepasakėjai, kur esi? Šri Lankoj. Daugelis. Iš mūsų tenais daugelis yra buvę. Dabar vat, tu esi buvęs daugelis. Nagli, pas tave už nugaros matau, matyt, pastarųjų dienų ryškiausią simbolį. Jeigu pasaulymą tenais mes girdime kažkokį to, nežinau, buvusio pasaulio atgarsius, tai dabar sako, kad vat, pas mus yra visai kitokia realybė. Jei aš dar biškį įsiterpsiu, tai Šri Lankoje, kaip ir Rusijoje, su valiuta yra problemų. Ir tarkim, jeigu oficialus kursas prieš kelias dienas buvo 227 rupijos, tai tu pas žmonės, kurios gyveni, gali gauti žymiai didesnę sumą. Tai vat toks, sakyčiau, panašumas į tą dabartinį pasaulį. Okay. Nagli, na, mes vis tiek jau grįžkime, mes esam Lietuvoje. Aš esu Lietuvoje, tu esi Lietuvoje. Tai kokia buvo tavo ta savaitė praėjusi? Šiaip Aurimas irgi turėjo neblogą nuotykį, kai Kijeve su Šimašium išsilaipino iš to patį. Prasilenkėme, neslėpsiu. Bet apie tai gal vėliau arba po to. Niekada. Tai Nagli, kokia tavo buvo savaitė? Na, iš tikrųjų, turbūt nepasakysiu kažkokių naujienų ar panašių, nes tie įvykiai Ukrainoje turbūt paveikė viską. Ir ta savaitė tokia buvo tokia, kad futbolas tarsi truputį jau ir antrą planą nuėjo. Nes pirmo žinios, tai kai atsikeli pasižiūri, ar dar Kijevas laikosi, nu tai supaprastintai. O šiaip, na, žiaurus dalykas ir vienintelis teigiamas dalykas, tai gal iš to, nors negali sakyti, kad teigiamas dalykas, kai žmonės žūsta, tai kad, na, bent sporto, futbolo, bent viso bendruomenė labai, labai, labai aiškiai ir labai, labai konkrečiai reagavo į šitos veiksmus. Taip, aš tai irgi nuo savęs pridursiu, kad ketvirtadienį ryte, kai praktiškai dar miegodamas, dar būdraudamas, išgirdau, kad prasidėjo karas, Ukraina užpulta, tai tiesiog buvo toks šokas, kad kurį laiką galvojau čia, ką toliau, ar iš vis toliau beverta kažko užsiminėti, to, ko dabar užsiminėti. O tai įsivaizduo, kad aš 2 dienas prieš tai buvau Kijeve, tai tas jausmelis dar toks, nu, dar kitoks. Tai faktas. Na, dar kas yra keišiausia, nu kas keišiausia iš tiesų čia. Kalbėsi su draugais, trečiadienį vakare dar sėdė pirtyje, aptarinėjai tos reikalus ir daliniesi mintimis ir visų mintis mažiau sutampa. Nu, tikrai nepuls. Tikrai nepuls, jeigu ir bus kažkoks konfliktas, atinais Luhansko, Donbasė, ne? Taip, galbūt lokalinis, gal ten kažkokiais būdais ir staiga supranti, kad ne, nėra, taisyklių nebėra jokių čia nais, kad puls, nepuls, kad prasidėjo tikrai atviras karas ir šiame kare realiai nu, yra tik tai 2 pusės. Viena yra, kur atakuojanti, ir kita yra, kuri kovojanti iš Ukrainą. Todėl mano pirmieji įspūdžiai buvo labai niūrus, kai mačiau, kokia ta yra bangi reakcija, mano galva. Kai tie tos sankcijos dalinės, kai atrodė, kad Kijevas, Charkovas, ten toj bus užimtinės, nu ten tokia gale puola, tokia jėga. Bet šeštadienis, sekmadienis, toks jausmas, kad nu, laikosi Ukraina, reaguoja vakarų pasaulis. Ir man
ir tas pats futbolo pasaulio reakcija, pati futbolo pasaulio reakcija yra tikrai tokia teigiama, pozityvi, nes iš pradžių tarsi atrodė, kad vėl bus tokie įsisukinėjimai, bet dabar matome, kad Rusijos visas futbolas praškis yra suspenduojamas, rinktinės šalinamos iš varžybų, pasaulio čempas nuplaukė, klubai taip pat. Vieną tekstą, šįryt vieną tekstą jau perskaičiau rusiškam portale apie tai, kaip per kelias dienas Rusijos futbolas grįžo į akmens amžių. Tai jau geras tekstas. Čia, aš dabar žinok irgi tų tekstų YouTube ir klausau ir girdžiu ir aš taip atrandi, va, tarsi, atrandi tiek protingų žmonių, tokių Rusijoje toje pačioje, kurie analizuoja, kurie pripažįsta, kurie baksnoja pirštų ir aiškina, kaip viskas bus dar blogiau. Gaila tik tai tie, kad jie nieko negali šiuo momentu, šiuo metu pakeisti. Tai va, na, mes galim pakeisti bent jau to, kad yra organizuojama parama Ukrainai ir ta pati LFF OptiBet, LFF Super taurė, kurios pajamos ar už bilietus parduotus buvo pervesta organizacijai Blue Yellow for Ukraine. Tai aš manau, kad mes irgi galim paskatinti visus prisidėti prie to, aukoti. Kas ką galite, nes tų organizacijų yra ir daugiau, ir aukok LT, ir stiprus kartu LT, taip kad... Tai valdai paaukojo jau ką nors? Aš paaukojo, jo, ir dabar tik tai galvoju, matai, čia buvo ir tas ir drabužių, ir daiktų rinkimai, vajus, tai nespėjau tą pirmą vajų, nes tiek pririnko, kad pasirodo, nebesugeba dabar galbūt ir užkimšo vilkikus, tai aš lauksiu antros bangos, manau tikrai bus ir antra, nu, tikiuosi, kad gal... Nebus tų antrų, trečių bangų, bet čia mūsų viltis, kaip suprantu, yra visiškai dabar nieko nepagrįstos ir tik, tai, tik tikėjimas ir geri norai. Tai va, tai žiūrėkite, parama, kiek žinau, Vilniaus regiono futbolo sąjunga irgi rengia tokį turnyrą komandų, kuriame surinktos lėšos bus skirtos Ukrainai. Pietų ketvirtos ultras šeštadienį pririnko virš 1000 eurų ir taip pat siunčia paramą. Čia tik tai taip, kiek aš mačiau Facebook'e, nebejoju, kad yra daug daugiau. Ir nu, ta tie patys super taurės bilietai, irgi ten taip, kiek, biletai. 6-7 tūkstančiai, kokie ten suma buvo? Aš irgi nežinau, aš galvoju, norėjau paskubėti. Aš to kalui susirasiu. Taip, bet kuriuo atveju, čia, žinai, ar čia, kaip mes irgi klausė, sako, 200-300 eurų, sako, ar čia nais verta, žinai, ar čia daug. Taip, kad ir 5 eurai, ta prasme, tu duok, ves, padėk, prisidėk, čia dabar nėra, kad daug ar mažai, kiek gali, tiek. Aš priminsiu mūsų daug aptarinėta Juliaus situacija, ar ne, kur irgi žmonės po 5, po 10 siuntė, nu ten aišku, žymiai mažesnis mastas negu dabar su Ukraina, ir tai žmonės sugebėjo surinkti 50 tūkstančių, tai yra parama, tai šiuo atveju nėra, teisingai sakai, valdai, nėra klausimo, daug ar mažai yra klausimas, ar taip ar ne. Taip, jo labiau, kad, na, žinai, čia tie dabar, kad ir keli milijonai Ukrainai dabar reikalingi, reikės milijardų, kad ją atstatytų po karo, nes tai, kas vyksta dabar, tai tenais yra tiesiog vos ne masinės infrastruktūros ir žmonių naikinimas, taip, kad čia reikės didelės paramos ir ilgų bendro darbo metų. Tai va, pat, radau 6350 eurų, tiek iš bilietų surinkta. Nu irgi puiku. Žiūrėk, Aurimai, tu kažką užsiminėjai, kažkokių minčių turėjai, ką dar būtų galima padaryti? Aš jau rašiau ir Edgarui, kada viskas prasidėjo, nes vis tiek pripažinkim taip, kad LFF žingsnis pervest visus pinigus už super taurės rungtynes buvo, nu, kaip reta visuomenė, iš tikrųjų sutiktas labai labai teigiamai. Tai aš galvoju, aš nežinau, ar tai yra įmanoma, ar tai yra realu, bet jeigu dabar pavyktų kažkuriuo metu padaryti kontrolinės draugiškas rinktinės tarp Lietuvos ir Ukrainos rinktinių, kur Ukrainos žaidėjai žaistų su Lietuvos rinktinės aprankomis, o lietuviai su ukrainiečiu, aišku, su pavardėmis, tai aš manau, kad iš to irgi būtų galima padaryti pakankamai neblogą aukcioną. Mes su Andrium Velička parodėm pavyzdį, kaip Lietuvoje veikia aukcionai to paties Juliaus atžvilgiu, tai šitoj vietoj aš nebejoju, kad tie skaičiai būtų tikrai ne 4-ženkliai ir ne 5-ženkliai, jeigu imtumėm su bilietais už rungtynes. Jo, čia, žinai, čia einant netgi toliau gali būti tai, kad Ukraina iš vis galėtų galbūt žaisti tokias labdaringas su stipriausiam pasaulio rinktinėm, tie surinkti pinigai būtų skirti Ukrainos reikmėms. Bet šiaip jo, nu, Lietuva ir Ukraina, čia nėra labai ko, kaip čia pasakyti, išsikalinėti, iš tikrųjų sieja bendra ilgametį, ilgamžiai istoriją ir
čia matyt vieni iš tokių artimiausių Lietuvai žmonių, tautų ir panašiai. Va, na, žinau, kad man tokios emocijos šiek tiek vis tiek valdo, čia kaip ir jaučiu visą praėjusią savaitę nuo to bendro informacijos rauto, labai, labai audinantis rautas, tokių visokiausių minčių kyla, bet pabandome apie futbolą, gerai? Nes mano pozityvė... jau startas buvo ilgas be futbolo, ar ne? Mano savaitės pozityvė vis dėlto buvo ir ne tik tai tos žinios iš Ukrainos, bet buvo šiek tiek ir futbolo ir dabar aš pat irgi noriu jums parodyti šiek tiek savo pasiekimus, pasigirti. O jums akivaizdu leido teisėjas tą daryti, ar ne? Va. Ne, nu čia... Tai matas. Čia mūsų SFL pabaigtuvės ir teisėjas šiaip buvo Jurijus Paškovskis. Na, mes neprašėm prieš rungtynės kažko, nepagalvojom ten apie tas galimybės, tai o po rungtynių jau teisėja šiaip niekur negaliu skaiti, bet nemanau, kad būtų ką ir sakęs, tiesiog sakė. Aišku, kad ne. Tai va, tai čia buvo nu, tokia, vat, ne tai, kad spontaniška, buvom pagalvoję, pamastę. Bet kad... supratai, kodėl aš tai apeliavau? Manau, kad visi, kurie skaitė ten SFL-o ten informacijos raute, žino apie tą keistą atvejį. Manau, kad SFL-as priėmė teisingą sprendimą ir arbitrui, kuris neleido tylos minutę pagerbti prieš rungtynės. Na, davė baną, kaip suprantu, suspendavo. Tai yra teisingas sprendimas. Tai va, pas mane buvo sekmadienį daug futbolo, kuriame pats žaidžiau, o šeštadienį buvo futbolas, kurį žiūrėjau iš šalies. Tai žiūrėjau ir MFA Žalgiris, merginų kova su Šiauliu Gintra. Mano buvo pirmoji tokia rimtesnė pažintis su šiaulietėmis. Ir tiesą sakant, Šiauliai laimėjo 2-1, bet iš to, ką aš mačiau, tai panašu, kad Lietuvos čempionate šiais metais, jeigu Šiauliai dar nepasistiprins, o jiems tikrai reikia stiprintis, tai bus rimta kova dėl, ne tai, kad dėl kitų, ten trečių, antrų vietų, bet dėl pirmos vietos taip pat. Nors Šiaulietis kol kas laimi, bet tos pergalės jos nėra įtikinamos, o antrame kelinyje Žalgiris tikrai turėjo ir progų, ir žaidė pranašiau, aktyviau, išlygino rezultatą, tik tiek, kad pačiai pabaigoji, baudinukas visai nereikalingas, įmušė Šiaulietis, kas 2-1, Šiauliai žygoja į žiemos, taurės turnyro finalą, kuris įvyks nežinia kada, nes šią savaitę Gintra turėtų užėti Lenkiją į stovyklą, o po to stovyklaus Turkijoje. Ir štai, kai mes galvojame, tai koks šiandien Lietuvos futbolo klubas gali sau leisti treniruočių stovyklą užsienyje, tai yra Šiaulių Gintra. Vienintelė. Taip, vienintelė. Taip. Na, kas dar, ką aš dar žiūrėjau? Be abejo, tai buvo vienos kontrolinės rungtynės. Ačiū Aurimai, pasižiūrėjau, kaip riteriai su Gargždų banga atrodo. Bet aš kaip, kai tu žiūri, tai taip nužiūri, man atrodo. Ja, taip suvedė. Nesėkmingas. Nu tai antrą kartą nueini žiūrėti ir antrą kartą gauna. Aš dar galvoju, eisiu ir kitą kartą sekmadienį. Sekmadienį, kai žais riteriai su Panevėžiu. Nu jeigu ir trečią kartą, taip. Nu, tada, žinai, ne, trečias kartas nemeluoja. Nemeluoja, taip. Na ir taip pat be abejo pasižiūrėjau Super Taurę. Ir dabar gerbiamieji, na, aš nesuprantu, jūs kaip čia mes kaip kokie gal ekspertai ar ne ekspertai, bet tiek Sibetas. Ne, kaip ne ekspertai. Tiek Sibetas, kur čia, tiek Sibetas, kuris davė 65%, kad Žalgiris laimės, tiek Naglis Miknevičius, kuris davė 60%, tiek Gelumbauskas, kuris davė 70%, visi šaudė tuščiai šoviniais apie spėjimus. Na, irgi neturiu ką pasakyti, 2-1, 2-0, 3-0, nu vyrai, panašu, kad nesigaudom futbolį absoliučiškai. Ką pasakysit? Ką pasakys, skaičiai už save kalba. Ne, šiaip, na, pagal rungtynės, jeigu taip statistiškai žiūrėti, tai, na, Žalgiris buvo pranašesnis. Bet nu, futbolas to ir įdomus, kad ne vien pranašumas reikia mušti įvarčių neleido mušti. Daugiausiai vienas žmogus, aišku, na, negali sakyti, kad tik vienas tomas atkas laimėjo, bet jo indėlis tikrai rungtynių žaidėjas, na, o baudinių serija, tai irgi vartininkų šou, galima taip pasakyti. Bet aš nesuprantu vieno dalyko, kaip Tomas neusikabina užsienį. Atrodo, aš suprantu apie tuos žaidėjus, kuriem nebūna šansų, tarkim, jie visą gyvenimą būna Lietuvoje, nieks nepamato, neišvažiuoja. Dabar atrodo, ir rinktiniai buvo tikrai labai geras etapas,
Ir toj Belgijoje atrodo, ten gerai žaidžia. Ir vis tiek tu po gero etapo grįžti į Alytaus Dainavą, po to prisijungi prie Marijampolės Sūduvos. Nu, vat, nesuprantama iš tikrųjų. Bet palauk, jam 27 metai. Gal dar kaip tik yra tas laiko resursas perkrauti karjerą ir startuoti iš naujo. Tai man gal Sūduva ir bus tas pagrindas jam pakojimus. Bet šiaip... Nu, bet jis prieš tai Riteriuose, jis turėjo irgi fantastinius metus iš tikrųjų. Nu, buvo labai labai stiprus žaidėjas. Tai tas pats bus ir Sūduvoje, tas pats buvo ir Dainavoje, tik kažkur tenais gal gynėjų pagalba buvo gerokai silpnesnė negu Marijampolės Sūduvos. Bet, žiūrėkit, jeigu taip žiūrime į Supertaurę, grinai per dviejų komandų pasirodymo prizmę. Žalgiris, kuris valdė kamuolį, turėjo iniciatyvą, daug atakavo, turėjo ir tų progų. Ir netgi nesakyčiau, kad tikrai vietomis ir be abejo ir Švetkauskas demonstravo aukščiausio lygio meistriškumą, tačiau kai kur atrodė, kad tiesiog trūksta va, prie pat vartų rėda kamuolys, vos ne vartų linija, ten kištelkoja. Na, nepavyko, ten gal kažkur kažko net perskaitė, ten Motiejus Burba, galbūt dar trūksta patyrimo, to pojūčio, to įvarčio uoslės gal trūksta. Bet Marijampolės Sūduva, na koks vaizdas žiūrint į Marijampolės Sūduvos žaidimą? Man atrodė, kad jie maksimaliai išnaudojo savo tą šansą, kad neprasileisti progų įmušti įvarčiams, na, pusantros gal, taip sakykime, ir tai čia gal net ne 100%. Tai super taurės. Žinot, Sūduva man buvo tokia, kokia buvo čia Būrino laikais, kai žaisdavo prieš stipresnės komandas. Beje, taip. Na, gali, ką tu pamatėjai? Na, aš iškart pasakysiu, kad visų rungtynių nemačiau, nes tuo pat metu komentavau futzalą. Tai mačiau tik pabaigą ir baudinių seriją. Po to, aišku, ten ištraukas. Bet vėlgi gerai pasakėjai, kad gali būti čia tas variantas, kai Sūduva sužaidė beveik dabartinį maksimumą, ką jie gali. Nors aš manau, kad vis tiek jie turi tų atakuojančių žaidėjų ir su kitom komandom, ne su Žalgiriu, jie žais kitai. Nes ir Pavlovskis, ir Mačerašvilis yra vis tiek žaidėjai, kuriuos urbi. Kitas dalykas, tos rungtynės, kur aš taip pagalvoju, turbūt teigiamo davė abiem komandom, nesvarbu, kad jos baigėsi. Sūduvai tai aišku pasitikėjimo, kad net ir būnant, na, žaidžiant prieš stipresnį varžovą, savo tikslą galima pasiekti. O Žalgiriui tai savotiškas perspėjimas, galbūt nu, daugelis ekspertų, taip kaip ir pernai panašiai prieš čempionatą, kad, na, Žalgiris bus čempionai ir toks tas gal, lyg tai ir lengvesnį kelią piešiai, negu jis buvo. Tai šimet irgi ko gero taip pat ir tie minėti dalykai, neišnaudotos progos, čia aišku galima sakyti, bet kiek aš žinau, kad ir treneris nebuvo jis labai patenkintas tuo, nes buvo ten pavartota ir stipresnių žodžių apibūdinantas rungtynės. Tai, bet iš kitos pusės... Tai o čia tarsi, ne tie žodžiai, kuriuos dabar jau galima ir viešai vartoti? Ne, gal net ne taip. Tiksliai aš ir nežinau, negirdėjau, bet... iš esmės, kad koncentracija Žalgirio po tokio dalyko, po tokių rungtynių gali, turėtų padidėti. Na, prisiminkime, aišku, geras gal ženklas Žalgiriui, jeigu galima tai pasakyti, ten jie irgi pralaimėjo Super Taurės rungtynės, Panevėžiui. Jo, tik, kad pernai tai nebuvo pirmos rungtynės, nebuvo oficialų sezonų. Tai nebuvo pirmos rungtynės, taip, taip. Jo, šiaip paminėjai, kad turi Sūduva tų atakuojančių žaidėjų, bet rungtynėse su Žalgiriu, tai aš stebėjau Kuliam Bombo. Jis man toks Romelo Lukaku toks gaunasi lietuviškas variantas, tik kad tas efektyvumas jo gerokai mažesnis. Tai nežinau, nepaliko man jis teigiamą įspūdį. Gal tiesiog sunkus dar toje sezono pradžioje, gal kita vertus, nu taip žiūrėk, ta žalgiriečių gynyba šiaip irgi nebuvo optimali, nes iškrytę vidurio gynėjai, jeigu jau Pavėdičius turi žaisti centro gynėjų, tai šiek tiek nu, ne kažkas toj rotacijoje yra. Bet matai, kaip... čia, jeigu mes grįžtume į praeitus metus, tai Ambombo visai, aišku, mušė tų įvarčių, bet jeigu mes prisimintumėm jo realizaciją, tai nu, nebuvo aukšto lygio. Jis kurdavo tikrai daug momentų, bet nu, kiek išnaudodavo. Žinai, dabar net tų momentų nebuvo. Dabar buvo toksai vienas, du smūgiai į vartus, kurie nu, tikrai nepaliko... nesukėlė to tokio pavojaus. Bet aš tą ir noriu pasakyti, kad jis praėjusio sezono pradžioj užlošė nerealiai ten pirmą ratą, bet nu, po to buvo labai stiprus sėdimas. Tai jeigu dar pirmam rate, kaip sakai, tų
ne kaip tu sakai, kaip aš sakau, daug epizodų buvo kuriama, tai nuo to antro rato viskas gerokai sumažėjo ir ten vis tiek, o realizacija, jeigu tu sukuri, kaip Benjaminas Zelkevičius sakydavo, tu per treniruotę turi 10 epizodų sukurti, kad rungtynėse galėtum turėti vieną epizodą ir tada galvosi, ar išnaudosi jį ar ne. Nu va, Žalgiriui to 10 pritrūko, man atrodo, vis 9 susikūrė, o 10 taip ir nepasidarė. Aš dar tokia tik tai replika dar dėl Sūduvos tų atakuojančių Žalgirio gynybos. Tai aš vis tik išvelgčiau dar tokį dalyką, kad matai, ne vien gynėjai ginasi visa komanda ir Žalgiriui pavyko tiesiog atkirsti, nes tam pačiam Bombo reikia šovinių pristatytų, sakykime taip, reikia perdimų, reikia aštrinimų dalykų ir Žalgiris su tuo susitvarkė. Taip, ten pirmam kelny buvo vienintelė, kad kai Mantas Kuklys prarado kamuolį išės viduryje ir tada Sūduvos turengė greitą kontrataką, tada matėsi, kad yra to potencialo kontratakuoti, sproginėti, bet iš tiesų Žalgiris ne tai, kad gynėsi savo tam išties trečdalį paskutinį, bet jie ir viduryje perindavo kamuolius ir neleido Sūduvos futbolininkams įsižaisti. O dar grįžtant prie Naglio minties, kad prie silpnesnės komandas bus daugiau šansų puolantiem žaidėjim, bet atsiminkim, kad tada žymiai gali suprastėti ir gynybinės konstrukcijos, nes komanda bandys pulti, komanda natūralu, kad prasileis. Tada gali jau ir Tomas Švetkauskas nepadėti. Beje, čia užbėgu iš karto, žinokite, klausimams, žiūrovų klausimams, už akių vienas buvo klausimas, ar Tomas Švetkauskas gali laimėti Sūduvai čempiono titulą. Ar vartininkas apskritai gali laimėti komandai čempiono titulą? Ta? Ne, bet vis tiek, tai čempionatas ne vienos rungtynės. Šiuose rungtynėse taip praktiškai galima taip jau susakyti, kad laimėjo. Na, bent įnešė turbūt didžiausią indėlį iš savo komandos į bendrą pergalę, bet pirmenybėse, na, kad ir vartininkas gerai stovės, taip, idealiai, fantastiškai, 0-0 gali baigtis rungtynės, bet visas sužaidęs 0-0 tu nelaimėsi čempionatą, per mažai taškų surinkti. Taip, geras pastebėjimas. Ir kitko, va, grįžtu prie to mūsų netikslių spėjimų serijos, o žinokite, vis dėlto buvo žmonių, kurie spėjo, kad baigsis rungtynės lygiosiomis 0-0. Ir netgi du tiksliai spėjo žmonės, dalyvavo mūsų praėjusią savaitę žaidime. Ir dabar, galima sakyti, jie varžosi dėl 100 eurų vertės Hummel čekio. Tomas Čeliauskas ir Kapa Bojižis Šiks, žodžiu pavardė. Čia aš jau dabar, taip, lyg tarp kitko. Tai, Nagli, tau bus misija, yra du skaičiai, tu turi pasakyti vienas arba du ir mes tokiu būdu. Paklausyk, aš dabar dar pagalvojau, mes teoriškai galime dar labiau pakeisti teisyklės ir abiem po 50 duoti. A, įmanoma? Įmanoma. Čia dalinasi? Tas, a, nu tai tada... Ta fazė 2 po 50. Jei, kaip sakant, gerai ir super taurė yra. O 3? Aš nežinau, jūs patarkite, jeigu sutinkat su tokiu pasiūlymu, tai aš linkęs tai padaryti. Jeigu yra galimybė, aš irgi už tai. Taip, tada vis tiek turim du, kurie pataikė. Tada, dėl to aš tą sakau, tada bus mažiau klausimų savam atidavė, ne savam, ten trečiam, penktam. Jūs dabar visi patys matot, kas yra spėję, matot, kas atspėję ir mažiau klausimų. Kas nori pamatyti, einate į komentarus po 19 epizodų ir tenais tarp 70 kažkelių komentarų yra du tikslus komentarai. Tomas Čeliauskas ir Kappa. Nežinau, ar čia jis rimta, ar čia tikras personažas ar ne, bet kuriuo atveju dalinam 2 po 50 ir slavo Ukrainai. Negramų. Negramų. Taip. Tomas Čeliauskas, beje, tikras personažas. Tai aš dėl Tomo tai neabejoju. Dėl kito personažo gal kyla šitie klausimų. Bet šiaip Tomas galbūt pakankamai aktyvus yra. Ne? Komentarų rašytis ne tik spėjimų, ne tik žaidimuose. Taip, va, tada sutarėm. Daliname Hummel čekį į dvi dalis ir vieną Tomui, kitą... Rašykit į Futbolas LT asmeninę žinutę, nes ne visi ir Ingvaro Butauto knygas dar yra atsijėmę, taip kad parašysit, sutarsim, tikrai atgausit. Na, Tomai, tai yra, Aurimai, yra tam Julius, kuris klausė, gal būtų galima elektroniniu paštu tau parašyti, nes jis neturi Facebook'o dėl knygos. Galima.
Tai pasižiūrėk, kas nekart apie komentarų. O kadangi mes jau prašnekom apie humelius, čekius ir rėmimus, tai galim irgi dabar skirti kelias minutės rėmėjams, reklamai, be abejo, Sibet, kurie išprognozavo Žalgirio pergalę ir, taip sakant, parodė, kad ne visada ir jie šaudo, pataiko savo spėjimais. Taip pat turime šį kartą, tiesą sakant... Bet atsiminki, kiek Sibetas davė 99 ir 97 prie tokių nevisiškai iškių dalykų, tai dar nebuvo nei vieno prašauto. Na, okay, tai aš norėčiau paklausti, ką jie galvoja apie Lietuvos futbolo A lygos čempionus ateities, bet gal mes patys išsiaiškinsime. O mes galim šiaip, žinai ką, kitą savaitę aš galvoju, kad gal galim Sibetui paskambinti ir paklausinėti, ką jie iš tikrųjų galvoja apie naują sezoną. Pagaliau, tegul jie pasirodo, tegul jis pasirodo, tas, kuris mums šitos spėjimus dalina, ir pagal pažiūri mums į akis. Ne, jis... Taip mes atrodome. Gerai. Taigi, West Frost, savo namuose kvėpokite natūraliai grynu ir sveiku oru. Aš tai, žinot, o kaip pasteorimai beje su oru ten? Reikia West Frosto? Reikia dėl to, kad baisiai karšta. Baisiai karšta, nu kaip užjaučiu tave tiesiog, ai. West Frost... Ne, čia, sakykime taip, dieną viskas liuks, bet naktį jau taip iški norėtus, kaip sakant. Mūsų, nespaus mūsų gailesčio, žinok, nepanašu, kad sulauksi čia tokių emocijų. West Frost oro valytuvose esantis jutikliai kontroliuoja oro kokybę ir prisitaiko prie esamų aplinkos sąlygų. Kartu su išvalytų oru į patalpą išleidžiami teigiami ir neigiami jonai neutralizuoja ore bei ant paviršių ir audinių esančius teršalus. Prietaisas efektyviai valo orą veikdamas labai žemų 17 decibelų triukšmo lygių. Tai čia beje, kaip pastatė, ten tie paukščiai cipauja už nugaros. Tai... O geras garsas ar ne? Bet per garsu. West Frost taip necipauja, jeigu ką, kai turi už nugaros. West Frost yra... West Frost net, kada būna įjungtas, kitą kartą nesupranti, kad jis yra įjungtas. Įliau nei taip, tylu aš turim. Taip, tai va, susipažinkite su West Frost oro valytuvais goodair.lt. Na ir taip pat turime Watt Electrical, mūsų tautiečio Vadimo Tiščenkos įmonė, vystanti savo verslą Jungtinėje karalystėje. Ir planuojantį žengti Lietuvos rinką su Watt Electrical, jūs būsite ramus dėl savo namų. Nuo paprastų mažų darbų, kaip po lemputės pakeitimas, iki visiško namų elektros įvedimo. Watt Electrical, tai futbolui nebejinga kompanija. Ar teisingai pasakiau? Aš tik teisingai pasakiau, bet klausimas yra, jeigu reiktų lemputę įsukti, kviestum Vadimo įmonę, ar jau pats bandytum? Čia nargi irgi tas pats klausimas. Pabandyčiau pats, bet jeigu reikėtų kažką pakeisti daugiau, tai jau kvieščiau tada Vadimo įmonę. Sibet lažybos. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Taigi, gerbėmėjai, pašnekėjimą apie Super Taurę, atsiprašymį visų, bent jau taip tarp eilučių už mūsų neteisingus spėjimus. Panašu, kad suklaidinom 99,97% visų žmonių. Na, bet kam nepasipraigė. Gal mažiau, nes turėkime omeny, kad buvo du, kur net teisingai rezultatą atspėjo. Okay. Tai... Tu nori vat, savo faktai sugriauti mano gražią istoriją. Ačiū, Aurimai, taip ir vietoje. Beje, tai kadangi jau pasišaudėme su Super Taure ir, kaip matot, nepataikėm. Pabandykime su A-lyga. A-lygos startas prasidės numatytas kovo 4 dieną, tai jau šį savaitgalį. Tiesa, gal prieš A-lygą dar aš norėčiau šiek tiek užkabinti paskutinės žaidėjų pereimų naujienas. Aurimai, tau puikiai pažįstamas David Aršakian, buvęs Trakų komandos polėjas, skoreris Golevodoras, papildė Šiaulių futbolo akademijos komandos gretas. Taip, papildė. Rašiau, dar kol nebuvo visiškai aišku, kai tik išgirdau tokią informaciją, šiam parašiau, sakau, Davidai, ar čia teisybė, ar čia kaip čia ką. Jis tuo metu dar neturėjo akivaizdų lietuviškos kortelės, nes buvo tik atvykęs, tai jis kelias dienas nematė mano šito klausimo. Po to pamatė, atsakė ir sako, vėl labai daug traumų turėjo ir sako, man tai yra vėl šansas atsistoti ant kojų ir pratęsti normaliai karjerą, nes pastarėjai metai buvo tokie, nu, ne patys geriausi. O jeigu grįžtume į tą laiką, kai jis žaidė Trakuose, tai jis mušė labai daug įvarčių, bet mes turėtumėm prisiminti, kad jis šalia savęs turėjo Jurijų Mamajevą ir Aleksandrą Bučianoką. Okay. Čia tas sezonas, kai Mamajevas pagerino asistų rekordą ten, 25 ar 27 buvo, jo. Nu, fantastiškas pasiekimas. Bet kuriuo atveju tikrai, aš pasižiūrėjau Aršakiano tą karjeros
karjeros kreivę, tai po Trakų buvo dar Chicago's Fire, dar tenais jis žaidė, įvarčių nemušė. Bet... Beje, buvo, Davidas Saršakianas viena, yra vienas iš brangiausiai parduotų Trakų arba Riterių žaidėjų iki šiol. Jis į Jungtinės valstijas ten, šiesu man atrodo pasakojas, aš nežinau, dabar nepamenu, ar tinklalaidė ar ne, bet su Davidu buvo tokia situacija, kad jis su Trakais nuvažiavo žaisti į Marijampolę rungtynę su Sūduva. Tuo metu Sūduva treniravo serbas. Nu ir tuo metu Chicago's Fire treniravo serbas. Tai jie ten kažkaip sukalbėjo, kad yra geras bičas mušantis įvarčius ir kad Chicago's komanda jo reikia. Tai vat jis ten nuvyko, po to atvyko Bastianas Švanstaigeris į Čikagos komanda ir buvo, nu, ne su pačiu Davidu situacija juokinga, bet su Bastianu, kai ten vieno futbolo gerbėjo mama galvoja padarys sūnui staigmeną ir pamatė, kad futbolininkų komanda kažkur skrenda, tai paprašė, kad Švanstaigeris nufotografuotų ją su visiškai nežinomu žaidėju. Tai va, Davidas tą istoriją jau matė. Tai va, bet aš suprantu, kad na, tas Chicago's Fire karjeros laikotarpis irgi nebuvo pats sėkmingiausias, po to buvo žaidimas Kroatijoje, buvo grįžimas į Armeniją, žaidimas Rusijoje ir jam 28 metai. Nu, aš vis dar kažkaip galvoju, kad galą Lietuvos futbolo lygoje jis turėtų atsigauti. Be abejo, Šiauliuose nebus. Aš dabar nemačiau rungtynių ir nežinau, kaip jam sekės prieš Kauno Žalgirį, bet iš esmės aš dar su Mindaugu Čiapu kalbėjau penktadienį ir nu, jis sakė, kad sako, pirmadienį turėtų paaiškėti jo likimas ir pirmadienį bus aišku, ar pasirašysim ar ne. Kadangi buvo pasirašyta dar iki pirmadienio, tai spėjau, kad jis spėjo įtikinti Šiaulius, kad yra verta žaisti šitoj komandoje. Okay. Ir kai jis už Trakus tuometinius žaidė pirmas kontrolinės rungtynės, tada Valdui Jurbonui vadovaujant, tai nu, kažkaip gal aš klystu, bet kai atvažiuoja ten tų naujokų, net ne naujokų, o kandidatų, sakykime, papildyti komandą vis tiek, tu dažnai, kol nebūni jų matęs, taip daugiau mažiau kreivai juo žiūri. Ir atsimenu, žaidė Trakai tuo metu Latvijai, dabar nepasakysiu prieš kurią komandą. Ir, nu, Davidas liko ant suolo, po pertraukos įleido, jis ten po kelių minučių įmušė įvartį, netrukus vos neįmušė antro ir irgi taip pat buvo, jeigu buvo klausimo, ar jis turėtų likti komandoje, tai labai greitai klausimai buvo atsakyti. Na, tai mes irgi pamatysime, tikiuosi, gausim atsakymus į klausimus. Šiaip Šiaulių pirmos rungtynės su Marijampolės Sūduva, tai lengva Šiaulių polėjams nebus. Bet pamatysim, jeigu jau Davidas galės žaisti, jeigu jis yra pasiruošęs fiziškai, jeigu nieks jo nekamuoja jokios traumos, tai bus matyt. Žalgiris susigražino pernykštį savo vėlyvą į paukštį. Jakubas Silvestras grįžta į Žalgirį. Na, jokiesi, o kas šito tokio jokingo? Jakubo Silvestro sugrįžimas į Žalgirį. Nežinau, su kuo palyginti. Aš kalbu apie sirgalių reakciją. Iškalbingas, sakykime, stiklose. Jo, man taip truputį gal ir keista, nes vis tiek, aišku, pernai metais, na, jis nieko ten tokio nepademonstravo, iš jo tikėjosi daugiau, bet vėlgi čia yra trenerio pasirinkimas, yra tas pat Josipas Stadičius, kurį irgi labai mėgsta Žalgirio gerbėjai. Labai skeptiškai taip vertina. Nu, pažiūrėsim. Kita vertus, polėje tai yra pats didžiausias deficitas, sakykime. Aštrus, geras polės yra brangus. Ir čia greičiausia toks dalykas, kad ne iš gero gyvenimo. Galbūt neišėjo kažkoks kitas transferis, nežinau. Aišku, Žalgirio vidaus virtuvė, bet na, čia būdamas matyt, mato vietą tam žmogui. Nereikia užmiršti, kad labai Vladimiras Čiburinas mėgsta, kad kuo būtų na, gilesnė sudėtis, turbūt kiekvienas treneris to norėtų, bet yra tam tikros funkcijos, kartais netgi puolėjų gynybinės funkcijos, bet čia būtų nu, irgi svarbu, pažiūrėkit, kaip ginasi prie standartinių situacijų, ten nemačiau aš dar turbūt ne vienų rungtynių, čia būtų nuo vadovavimos komandos, kad
prie kampinio, prie jų vartų, negrįžtų į baudos aikštelę visi žaidėjai. Taip. Tai čia, jo. Tai va tokia, aišku, skeptikai, gale sezono turbūt pamatysim, ar skeptikai teisūs, ar... Aš nežinodamas, bet bandau spėti, kad tai nebuvo taip, kad Žalgiris kažko ieškojo, negavo ir tada, ai, išvedosimsim Silvestrą Jakubą. Aš galvoju, kad vis tik tai yra Čiaburino sprendimas ir imkim tą patį Tadičių. Čiaburinas jau įrodė, kad žaidėjai, kurie nebūtinai patinka sirgaliams, gali patikti jam ir jis tai žaidėjais pasitiki, kad ir ką jie bedarytų. Vat tas iš tikrųjų mane stebina kartais. Nesakau, jis mato naudą žaidėjų komandai, ko gal mes ir mes ir žiūrovai ne visada vertinam. Mes vertinam, iš esmės, polėjus vertinam pagal tai, kiek jie įmuša į vat, kiek sukuria aštrumo atakų. O aš galvoju, kad dar ir kiti niuansai yra. Pas kiekvieną trenerį yra truputį savitas žaidimo matymas. Kas čia būtų metai taip pat. Jo, tai aš dabar lyg įsiterpsiu, Silvestras bent jau baudinį realizavo, pramušė Gertmaną, tai gal čia geras ženklas, nes iš praėjusio sezono didžiausias ryškiausias įspūdis yra tai jo nerealizuotos progos. Jis ten žaidė 50 rungtynių, įmušė ten gal dviženklį skaičių tų įvarčių per visus turnyrus, bet kiek jisai iššvaistė progų, tai matyt, jeigu jis būtų bent trečdalį realizavęs to, ką turėjo, Žalgiris būtų žaidęs ir konferencijų taurės turnyro grupėje taką mažų mažiausiai. Na, beje, o dėl to žalgirietiško, vadinkime, atsarginių žaidėjų stolelio, dėl tų resursų, tai taip reikia turėti omeny, kad šis sezonas nusimato ne tik, kad toks pat galimai ilgas, bet ir labai intensyvus, nes jis trumpėja. Pasaulio čempionatas vyks lapkritį, taip kad čempionatą reikia užbaigti Lietuvos, netgi ir Lietuvos būlo lygą iki lapkričio vidurio berods. Tai tų rezervinių dienų tenais, kur bus galima atidėlioti iš Europos taurių turnyro, nelabai ir beliko. Nežinau tiksliai, kiek ten jų yra, sako, gal tik tai dvi berods numatytos kalendorijoje, kur bus galima perkelti rungtynes, bus daug žaidimo du kartus. Aš asmeniškai norėčiau, kad nei vienos nebūtų rezervinės dienos ir visi žaistų tada, kada reiktų žaisti. Apsidrausim, kad palikime tą force majorą. Tai va, tai žaidėjų Žalgiriui tikrai reikės ir panašu, kad jie bent jau dabar tai išlaikys ten 20 žaidėjų apyvartą. Telčių Džiugas pasirašė sutartį su Edgaru Žarskiu. Mes irgi kažkada spėliojame, kas pakvies Edgarą Žarskį, jis ten bandė savo jėgas MV Team'e, kuris laimėjo SFL 7-7 A diviziono nugalėtojų čempionų titulą. Ir Edgaras Žarskis keliauja į Telšių Džiugą. Manau, kad tai irgi yra geras papildymas Telšiams. Ir... Buvo galimybė, nu, galbūt iš jo paties daugiau iniciatyvos buvo, bet buvo galimybė, kad jis Riterius atvyks šiam sezonui. Bet... Nu, reikia... Bet netvyko. Nu, į Telšius išvyko, tai vat. Aš matau vis tiek kažkokį ryšį tarp Aurimo, Riterių ir Telšių, čia viskas man regis yra susiję. Bermudų trikampis. Taip, toksai, savotiškas. Kągi, tiek kol kas mūsų tokių naujienų, gandų turime, Aurimai, pastarė gal kažkas tokių gandų, gal atnešė kas nors? Ne, ne. Neturi gandų. Ok, na kągi, pradėkime tada nuo fakto, kad A lyga startuoja ir startuoja kovo 4 dieną. Vilniaus Žalgiris susitiks su Jonavos komanda. Šeštadienį dvi rungtynės, sekmadienį dar dvi rungtynės. Tai man toks jausmas, kad tą tvarkaraštį sudarinėjo ne Romas Pikčilingis, o kažkoks intrigų. Ačiū, gal tiesiog tokia sistema, kad pirma komanda žaidžia su 10 tenais ir antra su 9. O šiaip Kauno derbis. Kauno rajono Hegelman, Kauno Žalgiris. Garžduose bus Vakarų Lietuvos derbis, Banga ir Telšių Džiugas. Galiu Telšius vadinti Vakarų Lietuva, Aurimai? Taip. Ok. Prašau. Šiauliai su Duvan, tai čia nais antra, devinta, sakykime. Riteriai Panevėžys. Va čia truputėlį kažkaip, nu, kažkam reikėjo vis tiek iškris iš to konteksto. Tai gal meskim burtą ir apie kiekvieną tą porą trumpai, ko mes tikimės iš tų pirmų rungtynių. Vilniaus Žalgiris su Jonava. Man regis Jonava šiaip pagal tuos pasirengimo tempus ir rezultatus kontrolinėse rungtynėse, o jų buvo oficialiai vos kelios, na kol kas atvirai sakant yra silpniausia lygos komanda. Ir Vilniaus Žalgiris jau parodė, kad gali Jonavą nugalėti kontrolinėse rungtynėse 5-1. Na, kaip manai, a, 5-1? Tai, tai buvo toksai variantas, taip. Buvo, buvo. Ir kažkas pasikeitė. Tai turbūt 80-20, kad Žalgiris laimė. 10 lygios, 10 Jonavos pergalė.
80-10. 80-10-10. Bet galbūt būtų mažiau dar negu 10 už Jonavos pergalę, bet tarp kitko Žalgirį ir Jonavos klubą, nesvarbu, kad kiti žaidėjai buvo, praeitie sieja tokių nemaža, tokių įdomių rezultatų seka. Ir Jonava ne vieną ir net ne du kartus yra nugalėjo Žalgirį Vilniuje, būtent Vilniuje. Jonavoje turbūt ne karto. 18 metai, pirmas turas Sportimoje, puikiai atsimenu, jo, ten įdomios rungtynės buvo. Bet dabar 20 metai. Pradžia vėlavo, tų rungtynių priminti, taip, ne? Taip, pradžia vėlavo, taip, buvo dar rungtynės, berods, ten, kai Mindaugas Šepas treniravo Jono 4-2 pergalį LFF, na, ten visokių, sakau, istorijų. O bet šiaip, nu, neturėtų Žalgiris užlipti ant grėblio antrą kartą iš eilės, aš turiu mėny grėblį, tai ne tik, kad nelaimėjau super taurės, ten, jeigu prisiminkime, irgi, aišku, tada buvo COVID-u išretintas su Dainava 2-2 sužaidė irgi čempionato startės, kur atrodė, kad ten turėtų keurai. O pernykštė Dainava buvo labai panašioje situacijoje, kaip šiemetinė Jonava. Pradėjau, ne visiškai sutikčiau, dėl to, kad Dainava turėjo veteranų tokių, kurie gali ir nepasiruošę sužaisti. Na taip, turėjo, bet komplektacija irgi pakankamai vėlai prasidėjo. O jūs ką nors žinot apie Jonavos sudėtį? Ką turi Jonava? Matėt kur nors naujokus, papildymus, nes aš, pavyzdžiui, tokios informacijos tai nelabai randu. Nu, neskelbė socialinė, tik vienintelė naujiena pasirodė turbūt vakar, kad logotipą pakeitė ten pasikeitė spalvos. O apie na, žada pateikti tos informacijos. Šiaip yra peržiūrojų esančių žaidėjų, yra mačiau ir su balkaniška pavarte, bet tos pavardės kol kas nieko per daug nesako, to labiau, kad jie nėra dar patvirtinti, kad Jonavos nariai. O jis, matai, šiaip... Nagli, aš atsivečiu dabar Alygos oficialią svetainę, puslapį Jonavos paskyrą ir ten tuščia. Nei vieno žaidėjo nėra. Jeigu nei vieno žaidėjo, tada Žalgiris turi daugiau šansų negu 8%. Aš tikiu, kad tie žaidėjai, matyt, registravimo procese, kometas vis dar, žinai, kažkur virškina. Greičiausia, taip, arba slepia, žinot, sukmos rungtynės vardo, tai slepia. O šiaip bandė ten, kiek aš žinau, Aurimas Raginis, bet dabar kažkas parašė, kažkur neatsimenu, kur, kad lyg tai į Klaipėdą pasuko keliai. Nežinau, ar tai tiesa. Į Neptūną? Aštuo nėra kursų. O šiaip, tai nu, vis tiek pernykštė pagrindę, nu, iš lietuvių kalbant, tai pernykštė komanda. Nu, kuri pirmoji lygoje žymė antrą vietą, aišku. Tai dar ir susilipnėjus, nes geriausių žaidėjų nebus. Taip, nebus Galvošo, kuris Austrijoje, kiek žinau, žaidė. Tai, o iš tikrųjų, nu, labai labai įsiskyrė žaidėjas pernai. Ne, tai nebijokim, kad bus tikriausiai ir legionierių iš artimesnio ir iš tolimesnio užsienio, taip kad komanda bus vis tiek su kitokiu veidu, negu buvo pirmoje lygoje. Taip, bet dar vienas momentas iš labai artimo užsienio nelabai galės būti legionieriai. Čia grįžtų. Baltarusija, Rusija, taip. Aš, jeigu aš teisingai supratau, tai nebeleidžia registruoti naujų žaidėjų, ar apskritai nebeleis registruoti Baltarusiją. Ne, taip, bet tie, kurie jau turi kontraktus, nu, tai tu jų gal neišmesi, aš taip įsivaizduoju. Čia tai kalba... Aš iš to pranešimo supratau, kad... Kaip? Jo, apie registracijas aš irgi supratau, aišku, reiktų pats paaiškinti, turbūt naujas registracijas, nors tų žaidėjų iš Rusijos, Baltarusijos, dabar Lietuvoje, net nežinau, kas yra. Nu, tas pats Davidas Aršakianas turi. Aršakianas Rusijos pilietybę. Taip, turi. Bet jis armėnas. Tada armėnas vis tiek yra, jo. Gerai, tai čia mes kaip ir sutarėm taip, kad Jonava neturi ypatingų šansų. Jeigu taip jau atvirai kalbant, tai gal tie šansai yra 10, kaip sakė Naglis, gal ir mažesni, bet visada palikime Jonavai šansą, galimybę mus nustebinti kažkuo. Nors aš kažkaip irgi... Nebūtų pirmas kartas. Bet aš drįstu galvoti, kad Žalgiris turi imti 3 taškus ir čia be didelių sentimentų. Be kovo 5 diena, šeštadienis, Nagli, pačiam, kaip suprantu, gali tekti malonumas ir garbėje sudalyvauti Kauno derbyje, nors čia irgi Kauno rajono ir Kauno derbyje, tai gerai, čia mes absoliučiam Kauno. Hegelmanas prieš Kauno Žalgirį, treniruočių centras. Tai jo, čia man reikia sunku kažką pasakyti, užtikrinto. Taip, pirmiausia, tai
truputį nuvilsiu ir pats nusivylęs, kad tikriausiai neteks dalyvauti. O ne? Nes aš esu izoliacijoje šiokioj tokioj. Tai, bet pliusas yra, kad galėsiu turbūt pažiūrėti visas rungtynes. Jau, aišku, transliacijų metu. Šiaip ir pernai labai įdomios tarpusavio dvikovos buvo, bet vis kažkokio Hegelmanam pritrūkdavo dažniausiai, nes Kauno Žalgiris daugiau taškų surinko nei Hegelmanai. Dabar situacija tokia įdomia. Mano, na taip, subjektyvę nuomonę, abi komandos padarė žingsnį į priekį. Bet čia vėl, pagal kontrolinės gal rungtynės, žais Hegelmanų namų aikštė, tai yra sąlyginis pranašumas, nes žais ant tą stadionę. Čia jokio pranašumo nėra, absoliučiai jokio. Tai labai nemanau, kad bus atvirų peilių dvikova. Prognozuoju gan uždarą žaidimą, aišku, daug, jeigu bus greitas įvartis, viskas keisit. Bet šiaip labiau link lygių, o taip jeigu procentalį, tai 50% lygios, 30 Kauno Žalgiris, 20 Hegelis. Na taip, tai vis dėlto daugiau šansų Kauno Žalgiriui. Aurimai, šiek tiek. Aš manau, kad dar daugiau šansų turi Kauno Žalgiris. Čia galbūt įtaką daro tas momentas, kad praėjusį sezoną Hegelmanas prastai pradėjo rungtynę, su Džiugu buvo pirmo turo. Tai aišku, metai prabėgo, galbūt jie įsigydė tą tokį nemokėjimą pirmo turo žaist, bet man vis tik Kauno Žalgiris tarp sezonį jų namų darbai atrodo geriau padaryti. Hegelmano atrodo neblogai padaryti, bet mes jau pamirštam, ko Hegelmanas neteko iš praeito sezono. Ok, aš tiesiog pasižiūrėjau kontrolinės rungtynės. Beje, Kauno Žalgiris yra sėkmingiausia šio kontrolinių rungtynių etapo komanda. Vienintelis pralaimėjimas, tai yra pirmas mačas su Riteriais. Priminkit, kam kažkaip dabar taip nepamenu. Kažkaip matyti, tenais Kauno Žalgiris atvyko tuo metu dar galbūt būdamas kitokia komanda, bet tada buvo pralaimėta Riteriams 1-3. Bet gal Riteriai tada buvo kitokia komanda? Riteriai? Nu, Riteriai tuomet iš tikrųjų žaidė įspūdingai. Net dabar, nu, tu papasakosi apie paskutinės rungtynės, ką tu matai, bet tai, kaip žaidė pirmas dvies kontrolinės rungtynės Riteriai, tai tikrai, jeigu taip komanda žaistų sezono metu, tai tikrai įmanoma padaryti būtų daug. Na va, o po to pirmo pralaimėjimo, po to pliaukštėlėjimo per minkštą vietą, Kauno Žalgiris atsibudo ir pradėjo šluoti varžovus, aš taip, aišku, gal šiek tiek jau čia hiperbolizuodamas, nes čia šios pergalės iš eilės, bet tarp tų varžovų, tai yra BFA komanda, nu, kuri, tarkim, nelabai tempia iki A lygos varžovo. Kur labai jau galėtumėm skaičiuoti tą pergalę. Bet 3-0 prieš Sūduvą. Tada, aišku, nežinojom to konteksto irgi, dabar dar nežinom, kas ten buvo nutikę Marijampolės Sūduvai, bet 3-0, 4-0 meta, 2-1 Džiugas ir pabaigoje 1-0 Šiauliai. Čia jau sunkiau, kaip suprantu, buvo su Šiauliais. Beje, atsiprašau, kad įsiterpia, aišku, apie Sūduvos rungtynės teko kalbėti. Tai realiai, aišku, tai dar turėjo dar vieną aplinkybę. Tuo momentu, ryškiai didesnis, sakykime, Kauno Žalgirio atsarginių žaidėjų salės sudėtis gilesnė nei Sūduva. Be to, kontrolinėse rungtynėse ten keitimų gali daryti kiek nori, nu, komandų susitarimų, tai kiek kalbėjau su Daliumi, kalbėjau Matvėjų, tai pagrindinė sakė taip, atrodė labai gerai ir sakė, jau žaidė aktyviai ir keitė daug. Tai vėlgi tai yra, kai jeigu komanda turi ilgą atsarginių salelį ir turi daug žaidėjų, kurie gali panašių lygių žaisti, tai yra tik pliusas. Kontrolinė. Ir kontrolinės, ypač kai tu iškeiti visą komandą, nu, tarkim, abi komandos iškeičia visą vienuoliktuką. Jeigu vienos komandos tas antras vienuoliktukas yra labai arti pirmo vienuoliktuko, kitos tolokai, tai natūralu, kad tada situacija keičiasi kardinaliai.
Dėl Kauno, dėl Hegelman aš irgi mačiau tas vieneras rungtynės gyvai su Riteriais. Man tada Hegelmanai paliko tokį ryškesnį įspūdį, bet tai dar tikrai nebuvo ta komanda, kuri, manau, galėtų pretenduoti į aukščiausias vietas lygoje, nes dar tikrai yra kur tobulėti, yra nauji žaidėjai, kuriuos reikia integruoti į žaidimo planą, nors matosi tas žaidimo planas ir jų bruožai matosi. Pabaiga pas Hegelmanus kontrolinio etapo buvo lygiosios 1-1 su to pačiu Daugavpils, kurį Kauno Žalgiris įveikė, bet irgi ten gana sunkiai. O šiaip ką, nu, vienas pralaimėjimas Vilniaus Žalgiriui, 2 lygiosios ir, ne, 3 lygiosios ir taip išeina 3 pergalės. Viena prieš BFA, kita prieš Bangą ir prieš tuos pačius Riterius. Tai iš savo pusės tik tai galėčiau pasakyti, kad aš irgi tikiuosi labai atkaklios, tokios lygiavertės, pavasarinės futbolo kovos. Na ir galbūt būsiu originalus ir vis dėlto duočiau šiokį tokį pranašumą Hegelmanams. Tai aš tikiuosi, kad Hegelmanai gali ir užsikabinti. Nu, jau labiau, kad ir ką jūs besakytumėte, tai yra jų aikštė, tai yra jų dirbtinė danga, prie kurios jie prisizulinę savo mazolius, o Kauno Žalgiris vis dėlto daugiausiai laiko praleidžia, na, žaisdamas savo toj aikšteliai, kai žaidžia vasaros metu. Keliamės į vakarų Lietuvą. Labai jau sudėtingai kažką prisakot, kai žaidžia, kai vasaros metu, kai aikštelė. Ar dabar žaidė Kauno Žalgiris ant dirbtinės dangos federacijos stadione? Nu tai federacijos, ne federacijos, tai čia dabar, kai tu žaidė ar BFA, ar Pilaitį, ir po to nuės į sportimą, ką tai pakeis? Galų gale Kauno Žalgiris savo rungtynės irgi treniruojasi, jie buvusiam, kur buvo pripučiamas maniežas, ten aikštėj likus. Ten treniruojasi, žaidžia VDU akademijoje, tai ten dirbtinė aikštė, tai ten dirbtinės aikštės, ten pripratimas. Tai lygiai šiuo metu tai visom Lietuvos komandom yra lygiai vienodai. Vienodai blogas. O vat pagyvensime ir pamatysime, kam iš to bus blogiau, o kam geriau. Gargždai, Telšių Džiugas ir Gargždų Banga. Telšių Banga. Būtų kažkas įdomu. Aš manau, kad šiaip tai čia to vat, vadinkime apatinio ketvertuko komandos, nes vis tiek bus toks, man regis, skirstimasis į top 6 ir apatinio ketverto komandas. Ir čia realiai pretendentai į 7 vietą kovoja, Gargždai, Telšiai. Ir ką žinau, mačiau bangą, kaip jie atrodė prieš Riterius, gana ryškiai išsiskiria legionierius iš Japonijos, kuris tikrai yra individualiai stiprų žaidėjas, yra dar tenais ir taip pat keli tokie aktyvūs, jauni futbolininkai, kurie ir pernai jau Gargžduose buvo pasižymėję. Bet vis tiek, tai dar nėra ta komanda, kurią tu galėtum jau drąsiai kelti tenais į šešetuką. Telšiai man dar didesnė mistika, tai aš kažkaip vis dėlto palieku šeimininkams teisę laimėti, bet irgi manau, kad čia tokia migla tvyro virš tų rungtynių. Na, aš man žiūrėkai. Banga, tai apylygės komandos, man atrodo, buvo ir pernai, ir dabar, ir ten dar toks ir derbio prieskonis, ir žiūrovai važiuoja ir iš vienų, ir iš kitur, iš Gargždų į Telšius, iš Telšių į Gargždus, tai irgi, ir atkreipčiau dėmesį, jie kontrolinėse rungtynėse žaidė 2 kartus, ir abu kartus laimėjo Banga, vieną kartą 1-0, kitą kartą 3-2. Tai mano spėjimas truputį gal bus netradicinis, bet paremtas tikimybių teorija, kad trečią kartą Telšiai gali laimėti, nes komandos, na, mano nuomonė tikrai panašios ir nors ir rungtynės vyks Gargžduose, vis tik tai, sakykime, taip, 30 Gargždų pergalė, 20 lygos, 50 Telšių. Na, čia toks spėjimas. 50 Telšių, gerai. Na, 50. 50. Beje, Telšių Džiugas sužaidė daugiausiai rungtynių kontrolinius, priskaičiuoju net 8, iš jų 2 su Banga, bet aš galvoju, ar čia nebuvo kažkoks vis dėlto, Banga turėjo žaisti su Latvijais vienu momentu, Latvijai ten tos rungtynės neįvyko, tada gal jie pasikvietė būtent Džiugą antrą kartą sužaisti, nes vargu, ar žaistų per tą patį, per kelias savaitės 2 kartus su tą pačią komandą. Taip, bet tada buvo pati to pasirengimo sezonui ciklo pradžia. Na, o beje, Džiugas savo pasirengimo sezonui užbaigė pergalę 4-1 prieš B1. Nacionalinės futbolo akademijos komanda. Nu, tai irgi toksai gal lengvesnis varžovas, su kuriuo tu gali kažką kitko tobulinti, negynybinį žaidimą. Tai Aurimai, kaip tavo ten ta... Nu, šiaip, jeigu nebūtų tų paskutinių rungtynių Bangos su Riteriais, tai aš galvočiau, kad Džiugas turėtų būti
favoritas, bet nu, nes iš tikrųjų neįsivaizdavau, kad net ir kontrolinėse rungtynėse gali banga šiandien nugalėti Riterius, bet kai dabar laimėjo ir aš nemačiau, kaip laimėjo, tai aš tada lieku prie to varianto, kad lygios turėtų būti. Nes iš tikrųjų Telšių Džiugas irgi nėra ta komanda, kuri nu, kurie būtų jau tokie labai labai ryškiai. Vat aš mačiau rungtynės su tais pačiais Riteriais, ten rungtynės baigės 0-0, bet ten kažkas panašaus, sakykime, buvo į Žalgirio Sūduvos rungtynės, kur nu, viena komanda buvo ryškiai geresnė, tiesiog negalėjo įmušti įvarčių. Ir ten Vincentas Šarkauskas sužaidė labai įspūdingas rungtynės, buvo jis Riterių vartininkas ir šitoj vietoj aš galvoju, kad Džiugos sezonas labai labai stipriai gali priklausyti nuo šio vartininko žaidimo, nes, sakykime, jis Riteriuose, kai buvo, jis turėjo keletą tiesiog nerealių rungtynių. Ten pamenu, ar traumą, ar raudono kortelę gauna ten, berods Tomas Švetkauskas, tada buvo pagrindinis vartininkas, eina, priverstinai eina Vincentas Šarkauskas prie Žalgirį sužaidžia kaip dievas. Po to kitą kartą išeina, nu jau prasileidžia kokią nesąmonę. Tai to tokio, man įdomu bus jį dažniau pamatyti po Ispanijos, nes, sakykime, iki Ispanijos jam labai labai trūko stabilumo. To tokio, galbūt dėl amžiaus, priminsiu, kad jis 99 metų yra gimimo, galbūt dėl kitų priežasčių, bet jam tuo metu trūko stabilumo. Jeigu jis stabilumo turės daugiau, tai bent jau vieną poziciją Telšių Džiugas turės tikrai gerą. Ok, tai tu užlygiasis. Gerai, sekmadienis, kovo 6 diena ir turime Šiauliai Sūduva, 15 valandą rungtynių pradžia. Čia tarsi viskas irgi iškalbinga. Sūduva yra supertaurės laimėtoja. Sūduva yra... Tai nieko nereiškia. Praėjusią sezono komandą. Šiauliai yra pirmos lygos nugalėtojai. Ir, na ką, ką manot? Aš prisijungčiau, kad čia super taurės nugalėtojai. Na, negali sakyti gal nieko, kaip sakiau, pasitikėjimo savim gali pridėti, bet čia jau bus visai kita istorija. Rungtynės vyks Šiauliuose, Šiaulių komanda tokia ir emocijų komanda, šiek tiek panaši. Galbūt kiekvienas treneris pagal save kažkaip stato komandą, tai man Čiapas ir Šiauliai, ką jie žaidė pernai ir ką teko matyti šį metą kontrolinėse, tai tokia, na, toks geras toks monolitas. Ir labai emocijų komanda ir yra, beje, žaidėjų yra pasipildę, atkreipkit dėmesį, lietuviai, kurie, nu, gal, sakykime, jiem tie Šiauliai šansas dar kartą perkraut karjeras. Jie dar nėra visiškai veteranai, nekalbu aš apie Algį Jankauską, bet kurie šiemet pasipildytas. Pas Danielis Romanovskis, Šešplaukis, Rimvydas Sadauskas. Ir tikrai jie turi ir nori ką įrodyti. Tai aš tai netgi sakyčiau, kad tokios lygiosios, man atrodo, kad bus turbūt, aš galvočiau, kad tai labiausiai tikėtinas ir rezultatyvios lygios. Aha, Švetkauskas, sakai, jau dabar prasileis, ne? Jau dabar jisai nebegelbės komandos. Nu, jeigu nebus vien baudinio. Nu, ką baudinys? Baudinį iš 5-3 gali ištraukti, jeigu ką. Jo, bet čia, sakau, Sūduva žais irgi išvykoj, irgi nemanau, kad ten, na, vis tiek, tų žaidėjų dar tokios gilumos neturi, sakykime, Sūduva, nes yra ten ir traumuotų ir panašiai, tai, sakyčiau, Šiaulių gal bendras lygis, gal meistriškumo mažesnis, bet jų lygesnė sudėtis. Tai. Aurimai, ką tu pasakysi? Aš galvoju, kad 1-0 laimės Sūduva. Nes kažkaip Šiauliams su tom stipriom komandom sekas pralaimėti 0-1, bent jau kontrolinėse rungtynėse. Tas, galvoju irgi, kad gali būti apylygės rungtynės, bet
ta galbūt meistriškumo kažkokia staka, ar kažkas sutrukdys Šiauliams išnaudoti savo šansą, o Sūduva vis tiek tą vieną. Skirtingai nei su Žalgiriu, Sūduva dabar žais. Žais ne tik gynyboje, bet aišku, kad bandys žaisti pirmą numerį ir tai bus kitokia Sūduva nei Super Taurėje. Okay. Aš irgi nesitikiu rezultatyvių rungtynių, nes ir kontroliniame tam etape abi komandos nedemonstravo įvarčių fejerverkų. Matėme, kad Sūduva tikrai gali sugeba gintis. Polime daugiau problemų. Šiauliai beje irgi yra iškovoja ten prieš Riterius, prieš Latvijos komandą pirmose rungtynėse 3-0. Aš jau galvoju, tik nereikia. Prašau, prieš Riterius po pusvalandžio buvo 0-3. Taip. Paskui buvo 1-0 prieš Džiugą ir Bangą ir 0-1 prieš Kauno Žalgirį. Taip, bet manau, kad kažkas panašaus tikėtina bus ir dabar. Tik tai tas vienas įvartis greičiausiai kris į Šiaulių vartus. Tai aš irgi pasisakau už tą minimalę Sūduvos pergalę 1-0. Na ir sekmadienį vainikuos tiesioginė televizijos transliacija, TV6 kanalu Riteriai Sportimos arenoje priims Panevėžio komandą. Tai Valdas Urbonas grįžta pas Riterius, patikrinti, ne jos. Tai kadangi man teko garbė ir malonumas stebėti paskutinės Riterių kontrolinės rungtynės, tai aš galiu pasakyti, kad kol kas absoliučiai sunku įsivaizduoti, kaip atrodo tie Riteriai, kai jie turės visus savo pagrindinius žaidėjus, nes praėjusį šeštadienį tiek Barauskas, tiek Grigaravičius sėdėjo ant suoliuko ir, kaip sakė, traumelės, buvo ir kitų traumuotų žaidėjų, tai apsisai, tie rezervai pas Riterius buvo labai kuklus, berods nuo suolo pakilo vos 5 žaidėjai keitimui. Na ir pats žaidimas iš emocinės pusės, turėjau galimybę prie Valdemaro Borovskio šoninės tojo zonos, kuris žaidžia budėti. Tai vienu momentu Valdemaras nebesivaldė, jau emocijos paėmė viršų, nesirinkdamas žodžių, pasakė, ką galvoja apie žaidimo drausmę, tvarką ir apskritai pobūdį. Ten šalia trenerių viską išsakė jiems, tai nežinau, ar ten treneriai labai įsiklausė ar ne, bet vienintelis, ką norėčiau pastebėti, tai Riterių noras spausti ir presinguoti varžovus jų aikštės pusėje ir tikrai Banga turėjo problemų, vienu momentu net nesugebėdavo išeiti iš savo pusės aikštelės, šiuo toliau kamuolį išspirti. Tik tiek, kad realizuoti savo progų, kad ir kiek ten jų turėjo, 3-4 Riteriams nelabai sekėsi, o gynyboje spragų buvo ir jeigu jau Gargždų Banga tas spragas surasdavo, tai aš nebejoju, kad ir kitos komandos gali tas spragas rasti ir jomis pasinaudoti. Nes tikrai buvo tokių epizodų, kai Bangos futbolininkai varžovų būdos aikštelėje atlikdavo po kelis perdavimus ir tiesiog vat, matai, kad stovi varžovų Riterių gynėjai, tarsi dengia zonas, tačiau niekas nedengia žmonių, nedengia žaidėjų. Tai kelis kartus ir Armandas Vitkauskas traukė, kelis kartus tiesiog nepasisekė, nepataikė į vartus, sakykime, Bangos futbolininkai. Bet iš principo tikėjausi lygiųjų, rungtynės tos kontrolinės su Banga buvo vertas lygiųjų, bet pabaigoje vieną klaidą vis dėlto Banga sugebėjo išnaudoti, pelnė pergalingą įvartį 2-1. Ir galbūt Riteriams tai irgi bus papildoma motivacija ir informacija, kad čempionate reikia žaisti visai kitaip. Dėl Panevėžio aš nelabai turiu kažkokią savo nuomonę, nes realiai nemačiau nei vienų rungtynių. Įsivaizduoju, kad dar... Aš mačiau prieš tos pačius Riterius prieš 2 savaites, kurį tariai Panevėžiui neleido nieko sukurti. Ir dėl to man labai keista, kaip per savaitę gynėjai, kurie atrodo, kad jau šiemet gali pakilti aukštyn savo žingsnį, po savaitės vėl daro, nes pagrindinė problema, kiek aš supratau, kiek kalbėjau su Riteriu ten ar žaidėjais, ar klubo atstovais, tai visi skyrė, kad buvo baisi gynyba. Tai kaip prieš 2 savaitės aš mačiau, kad ta gynyba buvo tikrai labai tvarkinga, po savaitės, kad ji tampa vėl netvarkinga, labai labai sunku paaiškinti tuos tokius bangavimus. Ir kaip žaidė prieš Panevėžį, Panevėžys neturėjo jokių šansų. Nors štada minėjau, kad ten buvo Panevėžio parašyta, kad ten viena komanda žaidė, bet iš tikrųjų neturėjo jokių šansų. Tai įdomu bus, kas turės daugiau šansų, bet... Ir jeigu dar grįžtumėm į praėjusius metus, Panevėžys buvo Riteriam palankiausias varžovas iš tų stipriųjų. Okay. Bet žinok, aš šį kartą statau už Panevėžį, kažkaip jaučiu, kad jie gali šį kartą pasigauti Riterius. Nagli, tavo trumpas komentaras, nes matau, kad mūsų jau po truputį vejasi laikas.
Aišku, tai labai trumpai, abi komandos tokios man ne, labai banguoja, jeigu apie kontrolinės rungtynės. Vienas gali sužaist gerai, ką minėjo Raurimas. Atrodo puikiai, o kitose už savaitės atrodo, kad kiti žaidėjai žaistų. Tai toks nestabilumas būdingas be ir Panevėžiui, irgi aš nemanau, kad ten pati optimaliausia dabar sudėtis ir tokių žaidėjai, kurių norėtų galbūt Urbonas, tai užlygėsi šitose rungtynėse. Ok, tai vat mes taip perbėgome per pirmąjį A-lygos turą. Neleisi spėti. Taip, spėjome perbėgti. Atrodo, ne, sakau, ar man rezultato neleisi spėti. Nu gerai, spėk, jeigu nori. Ne, jokauju, ne, spėsiu. Bet pasakyk bent, kas laimės. Nesakysiu. Sakyk, kad lygiosios. Nesakysiu. Šaunolis, kaip partizanas kankinama. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sibet, lošimo automatai. Sibet, lažybos. Sibet, ruletė. Remiai, aš nekėjome mes A-lygos sezono startą. Ta proga, kad visai neseniai Lietuvos futbolo federacijos nepaprastųjų reikalų komitetas, jeigu taip galim pasakyti, patvirtino ir kitų lygų sudėtis. Pasidžiaugime Panevėžio ekrano sėkme, kuris vis dėlto gavo leidimą žaisti pirmoje lygoje, nors ir su minus 3 taškų bagažu, bet aš manau, kad panevėžiečiams tai neturėtų sukliudyti. Tai va, tai turime dabar rezultatus, pirmos lygos dalyviai, 16 komandų. Malonu, kad mus išgirdo. Mes kaip ir primiktinai rekomendavom, kad būtų 16 komandų. Taip ir yra. Dublerių liko tik tai 1, 2, 3, 4, 5 kolektyvai. Na, o 11 kolektyvų yra, vadinkime, klubinės tos komandos. A, tai ir įsivaizduok, dar prieš keletą savaitę, kaip čia visi verkė, koks čia dublerių čempionatas laukia, gal dublerius reikia į atskiras čempionatas siūsti. Nuostabus čempionatas bus. Man net ne tas labiausiai patinka, man labiausiai patinka tai, kad šiais metais nieks negalės prisikabinti, kad Lietuvoje nebuvo sportinio principo. Ir mes jau kalbam ne tik apie A lygą, bet ir pirmoj lygoje. Tai tie minus 3 yra minus 3. Šiaip šitoj vietoj vėlgi yra kaip ir stimulas pasitempti, kad kitą sezoną gautum licenciją ir nebūtų tų minus 3. Bet iš esmės, kad komanda, kuri laimi antrą lygą, kad ji turi žaisti pirmoji lygoje, man atrodo, kad yra labai labai pagirtinas ir sveikintinas dalykas. Taip, aš dar iš, sakykime, teigiamų ekraną, tai be abejo, čia ir pasveikintų, ir galų gale dar pirmoji lygoje bus puikų žiūrovų palaikymas, neužmirškim to, ten yra Armada, jį važinėjo visur, antroji lygoje važinėjo visur, kibartos kelis kartus buvo. Tai yra grupės ir galių, kurios neturi kai kurie ir A lygos klubai. Ir aš dar vis tik tai dar pliusą dėčiau, prisidėdamas prie tų mūsų sveikinimų ir tai, kad vis tik tai išlaikė Šilas vietą. Kokia ten, aišku, pasikeitus bus komanda, bet irgi smagu, kad na, neišyro. Įdomu, ar bronzinis Šilas, ar dabar bus tiesiog Šilas, kuris dalyvauja pirmoje lygoje? Man tai įdomiausia, ar bus Kazlų Rūdos Šilas. Aha, vis dar galvoju. Vis dar. Aš tai nesu to tikrus. O šiaip, jeigu reikėtų šauti spėjimą dabar, matant, kad yra, pavyzdžiui, Kėdainių Nevėžis, Alytaus Dainava, Neptūnas, Garliava, tas pats Šilas, ekranas. Kas laimės? Šiaip man pirmą, aišku, kai nesimatęs ne vienos komandos, tačiau labai orinis spėjimas, bet aš galvočiau, kad nemažai šansų Bivonas. Bivonas? Taip. Taip ne. Aš sakyčiau, Bivonas komanda, kuri turbūt tokia labiausia nustebint gali, nes pagal tai... Bet jeigu laimės, vadinas manęs nenustebins, ne? Ne, tai, bet aš, na, vis tiek jie tokie, šiek tiek šešėlė, sakykime, tai. Aurimas kitaip vis tiek žiūri, daugiau žino. O šiaip aš vis tik tai išvardinai pradžio, aš galvoju, kad Bivonas gerai gali pasirodyti, bet nugalėtojas, na, galvoju vis tik tai kažkas kitas galėtų tapti. Šiuo metu tai net kol kas Nevėžis, bet toks irgi spėjimas. Nevėžis vien todėl, kad pradėjau pakankamai anksti ruoštis, žaidė draugišką, žaidė ir ne tik su savo lygio komandom, žaidė ir su A lygos komandom, su tuo pačiu Žalgiriu, su tuo pačiu Jonava, beje, prieš Jonava laimėjau.
3-0. Tai bus tikrai vieni iš pretendentų. Vien, sakykime, jau jie žino, ką reiškia laimėti tą pirmą lygą. Gerai, o kodėl Garliava, pavyzdžiui, pas jūs nepatiruojama? Taip pat žaidė ir su Jonava, taip pat lygiosiomis 0-0 sužaidė. Ir laimėjo prieš Nevėžį be 1-0. Na, vėlgi, irgi gali būti panašiai kaip Bijonas, gali nustebinti, bet dar man atrodo, kad dar nėra ta komanda, kuri dar įstatoma, taip sakykime. Okay. Turi labai patyrusį ir gerą trenerį, Vitalijų Stankevičių. Tai jo braižas, manau, irgi pasimatys. Šiek tiek stiprinasi komanda, pagal tai, ką aš mačiau pirmose rungtynėse, tai irgi gali būti smagi komanda. Gerai, aš nekalbu apie ją, nes nu, aš nežinau nieko. Vat tada, kai buvo Šilo žaidėjai treniravos, kaip ir buvo, nu, daugiau mažiau aišku, kas bus, o dabar tai iš vis nežinau, kas ten per komandą. Vat čia ir yra tikriausiai mūsų visų spėjimų orinių esmė, kad mes realiai nežinome, kas čia bus per komandos. Todėl aš būčiau su Panevėžio Ekranu, galvoju, vis tiek, ten yra, jau antroji lygoje parodė, kad turi resursų panevėžiečiai, gali pasikviesti legionierių, pažiūrėsime, kaip. Koks bus aišku, kitas dalykas, mes Ekranas pernai labai užtikrintai laimėjo čempionų, tai prisiminkim, kai užpernai užtikrintai Šilas laimėjo antrą lygą, ką jie pirmoji lygų sugebėjo išdarinėti. Iš esmės nepasistiprinę. Tai su atjaunėjusiu Deniušiu šiek tiek. Taip, antrą lygą. Taip pat turime jau galutinį sąrašą. Šį kartą 18 komandų, ne 20, šiek tiek sumažėjo, tai Kybartams gal šiek tiek bus mažiau išpikų ir malonumų. Bet šiaip pasižiūrėjau, na, ką mes čia turime. Naujokai yra Radviliškis, Transinvest, Jonava B, Tauragės Tauras atsiranda tokios komandos. Ir taip pat ir pradingsta kažkiek komandų iš to bendro, a, kas čia dingo. BFA B dingo, B komanda, Nevėžio dubleriai dingo, Manerys dingo. Bet iš principo vaizdelis toksai, kad po visą Lietuvą teks pakeliauti komandoms, susipažinti su įvairiausiais stadionais. Ir formatas toks pat, pusantro rato, tai yra vienas ratas rungtynių ir po to pirma dešimta komandos dalinasi, o 11-18 žaidžia tarpusavyje dėl kažko. Dėl sakyčiau, geras formatas. Nu, nebent, kai esi 11 arba 18, tai tau galbūt nei labai činais jau smagu, nei labai gera, tiesiog užbaiginėjai sezoną ir dėk. Nu, bet tu žinai, tu vis tiek yra tų komandų, kurios prieš sezoną daugiau ar mažiau žino, kad tu nu, nebūsi ten nei trečias, nei penktas. Arba, nu, jeigu nežino, tai būna pastatyti realybę. Nu, gal tai. Žinau, kad nežinau, kaip jums, bet man įdomiausia bus stebėti Joniškio Sanet komandą antroje lygoje, nes vis tiek jau kalbėjom apie tą pastiprinimą, kuris papildė Joniškio gretas. Įdomu, kaip pasikeis vaizdelis aištėje ir kiek dar Ričardas Beniušis turi savyje tų įvarčių, kurių dar neišnaudoja ir kurių jam dar reikia, kad jisai patektų į top 3 aktyviai žaidžiančių futbolininkų, rezultatyviausių pasaulyje, čia jisai su Cristiano Ronaldo ir Lioneliu Messi realiai tai konkuruoja, tiesiog tai jie dar su juo šiek tiek konkuruoja. Tai va, tai tikiuosi, kad jisai prispardys, jeigu ne 55, tai bent kokius 33 įvartis antroje lygoje. Tiek va, pasidžiaugiame pirmos, antros lygos sąrašais. Ką, mes dabar galėtume galbūt, netendami gumos, pereiti prie klausimų. Jų nėra daug. Aš dar prieš klausimus, aš norėčiau vieną dalyką, tokį padėkos dalyką, sakykime, padaryti, kadangi mes šiandien kaip ir neapžvelgiam pozityvo laidos pradžioje dėl to, kad nu, dėl pačios situacijos pasaulyje nelabai... Taip, neapžvelgiam, pažiūrėkite, va, oi, antra vieta, o net medalis norėjau parodyti, va. Aš atsiprašau. Tai va, aš norėčiau, kaip čia dabar, ne tai, kad pasveikinti, bet pasigerėti Lietuvos mini futbolo rinktinę žaidėjų Arengo Streckio, kuris yra ir vasaros futbolo lygos žaidėjas. Iš ten aš šį kur kas geriau žinau, tai su juo situacija yra tokia, kad štai bandau taip, kai Pietų 4 įdėjo postą apie mikroautobusus, kurie veža į Ukrainą, tai Arengas atsiliepė, buvo užsidegęs ir norėjo padėti. Tai va, ir jis tokiu būdu prisidėjo prie Ukrainos pagalbos kovojant prieš Rusiją. Tikrai labai labai pagirtinas veiksmas.
sveikintumas veiksmas. Taip, ir čia ta proga tik tai dar galim paminėti, kad ta parama jinai yra reikalinga ir jinai bus reikalinga ilgą laiką ir jeigu norite, galite, tai prisidėkite Blue Yellow, jie dabar man atrodo mėlyna, geltona spalvas visi žinote, taip pat Aukok LT, Stiprus kartu LT ir čia šiaip tų variantų tikrai yra daug. Na, svarbiausia, tik svarbus momentas nepakliūtis ir sukčiams rankas. Taip, taip. Nu, kad ir kaip bebūtų, vis tiek atsira žmonių, kurie pamėgins to pasinaudoti ir susikurs kažkokias feikinės tas anketas, kažkokius tai netikrus prisijungimus. Nu, nepasimaukit. Kaip ir reikia filtruoti informaciją iš įvairiausių šaltinių, taip ir tas pats Blue Yellow, taip pat irgi pasižiūrėkite, kur yra originalų šaltinis ir tenais, tik tenais ir veskite tos pinigus. Na, tiek galbūt dabar apie vėl tuos ne visai futbolinius reikalus. Pasižiūrėkime klausimus, kaip jau sakiau, nedaug tų žiūrovų klausimų, matyt vis dėlto ne pats dabar tas einamiausias laikas futbolui ir futbolo klausimams, bet Eduardas Demidov klausė, čia apie Švetkauską buvo tas klausimas, ar jis gali būti tas žmogus, tas žaidėjas, kuris Sūduvą veda į sėkmę, kuris atneša Sūduvą. Kaip Videmonas pernai Žalgirį. Čia man tokie palyginimai. Ne, sakykime, palyginimai tokie skirtingų rolių žaidėjai visiškai. Nes vartininkas yra vartininkas. Jau mes apie tai beje ir kalbėjom gal pirmoji dalykas. Reikės kažką mušti įvarčių. Tai aišku, Švetkauskas gali ir turbūt bus viena iš svarbių Sūduvos dalių, bet na, jis vienas netves į sėkmę Sūduvos. Tai man kyla klausimas, kas ta sėkmė yra Sūduvoje. Jeigu tai yra trečia vieta, tada gal ir ves. Jeigu pirma vieta, tai neves. Ok, aš irgi pritariu, kad sėkmė turėtų būti pirmą vietą, vien Švetkausko gero patikimo žaidimo pirmąjį vietą tikrai neužteks. Taip pat dar prašymas po palinkėjimą savo klubams ir fanams. Tai ar turit kokį nors formulavę gražią mintį, ką palinkėt prasidedančią sezono klubą? Mano noras būtų toks, kad kaip bebūtų, būtų daugiau žmonių stadionuose. Taip, gal labai banaliai skamba, bet šiemet, ypač kai nėra Dainavos, tą padaryti bus sudėtinga, bet jeigu pavyktų tą padaryti, tai būtų vėl šioks toks žingsnis į priekį. Aš tai gal palinkėčiau tokios intrigos, bent tokios, kokia buvo praeitame čempionate. Irgi manau, kad bus gal sudėtingiau. Lyg tai atrodo, kad jos turėtų būti mažiau, bet sportas be intrigos labai daug apipavėm. Taip, na, aš tada tą progą palinkėsiu, kad būtų daugiau pozityvių naujienų, daugiau futbolo ir mažiau to, kas vyksta aplink futbolą, kas nuo karto lygiams. Gandų, žinių, pranešimų, raudonų vėliavėlių ir panašiai. Tai va, kad viskas už futbolą ir mažiau kas būtų aplink futbolą. Tomas klausia, kaip manote, kas bus šiais metais lygoje top 4 ir kas kovos dėl išlikimo? Kas nori pradėti savo prognozes? Top 4 ir paskutinis. Aš. Gerai, sakykim, top 4, man tai sakykim, tai čia mano nuomonė, aišku, medalininkai plus Hegelman. Gali, aišku, įsiterpti Panevėžys Riteriai, bet labiau atsiprėtų. O išlikimo Jonava, Gargždai. Ok. Tai Šiaulius pradėkime. Sakyčiau, man truputį atrodo, kad jie irgi turbūt gali kovoti dėl išlikimo. Aš taip žiūriu, kad bus sunku pranokti Nagliui kažką pasakyti originalesnio. Aurimai, gal tu kažką vis tiek turi originalausų? Aš aišku turiu. Tai Žalgiris, Kauno Žalgiris, Riteriai ir turbūt kad Sūduva. O sakykit, čia nais jums čia iš nuoširdžiai, iš širdies eina šitas? Ar gal... Aš taip nuoširdžiai, kad aš net galėčiau lažintis. Jeigu, nu, turbūt klausimas apie Riterius yra, ar ne, ar nuoširdžiai, tai... Ar pėlūsiu gaudot, taip, taip. Galit lažintis, gerai. O išlikimas?
Išlikimas Jonava paskutinė, Gergždai turbūt prieš paskutinį. Ok. Na tai aš tikriausiai nebūsiu originalus, aš tikrai Žalgirį, Būduvą, Kauno Žalgirį viršūnę ir Hegelmanus. Man sunku kažkaip išvelti tenais Riterius. Dėl Panevėžio kol kas irgi yra abejonių, nes nebent mes dar nematėm to Panevėžio, kuris yra Valdo Urbono tas paveikslas, tas piešinys, kurį jisai norėtų turėti pas save pakabinti ant sienos. Išlikimas taip, Jonava, Džiugas ir Banga. Šiaulius kažkodėl irgi palieka. Na, galėjau, aš pasakėjau viską, ką aš norėjau pasakyti, man nebeliko nieko sakyti. Gerai, Jonava, Šiauliai ir Džiugas. Aš matai, kad tai išlikimą. Visą laiką jūs mėgstat žibėti, taip, Evaldai? Paskui atsiprašinėjau viską. Futbolo mėgėjas klausė, ar šiame sezone nebus tiek daug techninių nesklandumų stebintą lygos rungtynės per TV3 Play, kaip pernai? Ar tam nebuvo daug nesklandumų? Pradžioj buvo daug, bet šiemet žinau taip, kad iš kart yra sutarta, jeigu yra nesklandumas, iš kart YouTube'as pradėjo. YouTube'ą. Aš visom keturiom esu už YouTube'ą tikrai ir paprasčiau, ir lengviau išstebėti, gali atsisukti, pirmin atgal ten pasižiūrėti. Man tas labai patinka. Tai va, tikimės, kad nebus tų problemų. Mūsų toks va, tokia viltis. Man tas Leika klausė, kaip vertinate naują Žalgirio gynėją iš Kazakstano? Gal geriau reikėjo labiau patyrusio žaidėjo, kaip mano anksčiau minėtas Abu Bakras. Aš net nežinau, aš čia taip ir šiaip žiūrėjau, ir taip žiūrėjau. Aš nerandu tos informacijos apie tą naują Žalgirio gynėją. Jis tarsi šmėkštelėjo kažkur, kad jaunas vaikinas iš Karagandos, taip jis kažkur žaidęs. Gerot, taip. Bet aš dabar... Mes kalbam apie tą, kur Madrido Atletico jaunimo komandai buvo, ar ne? Tai va, bet dabar kažkaip tos informacijos kitiliam tinklalapyje Žalgirio nėra. Facebook'e gal reikia peržiūrėti visą, bet kažkaip irgi nėra, tai... O tai Žalgiris, man atrodo, dar oficialiai net nepatvirtino apie jį, ar ne? Tai va, tai gal ir mėnes... Nu, aš apie jį mačiau tik kazakų spaudoje. Aha, kazakų spaudoje. Tai va, ką mes galim manyti? Jeigu tai tiesa, tai čia tikriausiai yra Vladimiro Čeburno tiesiog know-how kažkoks, inside informacija, šiaip nekviestų bet ko iš bet kur. Tai jeigu... O, nepriminsiu, kad vienas peržiūrai dalyvavo iš esmės iš niekur bet kur. Žiūrėk, tai gal su to Abu Bakra? Tai gal Naglį Miknevičių? Naglis stebėjo Abu Bakrą žaidžiantį kažkur, kažkada... Taip, sakiau, ne taip seniai Meksikoje dar vis pasižiūri ten. Gal Robertas Vėžiavičius galėtų daugiau apie jį papasakoti, irgi mačiau seką socialinios tinklos. Aišku, nu ką mes galim pasakyti apie žaidėją, apie kurio informacijos mažai ir dar oficialiai klubas nepaskelbęs, gali būti, kad čia iš gandų skrydelės. Nu, gali ir atsirasti, bet nemanau, kad bent pradžioj darys kažkokias ženklę įtaką Žalgirio žaidimą. Taip. Ir paskutinis klausimas iš tų, kurie mus pasiekė. Marius Leonavičius, čia jau konkrečiai Aurimui. Kokias pozicijas Riteriai dar stiprins, Aurimai? Taip, puolimą ir vidurį. A, ir vienas gynėjas dar turėtų atvažiuoti. Ta prasme, išskyrus vartininką, tai visas stiprins. Tai... Yra tie žaidėjai, kurie dalyvauja peržiūroje, tai kiekvienas, jie atvažiavo iš esmės nepasiruošę. Ir kiekvieną savaitę jų ta sportinė forma gerėja, nes nu, man buvo labai keista, kaip keli žaidėjai, kurie nu, su pakankamais neblogai CV, su ko kalbu, sako, nu, baisiai atrodo. Nu, galvoju, nu, negali, kažkur nesueina galai, bet kada tu supranti, kad žaidėjas atvažiuoja visiškai nepasiruošęs, ir po to prabėga koks mėno, tai natūralu, kad po mėnesio jis yra nu, truputį kitoks, negu buvo prieš tą mėnesį. Tai va tie du, kas dalyvauja dabar peržiūroje, iš tikrųjų jų sportinė forma labai stipriai gerėja ir nu, aš linkęs manyti, kad ir toliau jį gerės. O dėl gynėjų, tai dar kol kas negaliu pasakyti, kas iš kur, bet bus ieškoma, nebus ieškoma, yra ieškoma ir vienas gynėjas, bent vienas gynėjas. Kadangi
stebėjau tas riterių rungtynes, ten buvo ir tie nauji futbolininkai, Jukasas Diezas, Brazilijos taip pat, Perots ir Luisas Bayer. Jeigu Jukasas, jis tikrai, kaip frontų, toks ganėtinai išsiskiriantis tam bendram Lietuvos futbolo lygyje žaidėjas, bet net ir Gargždų Bangos futbolininkai nuo pirmų minučių dar sakė, neleiskit jiems smūgiuot kairę koją, stebėkit jo kairę, neleiskit jo į kairę pusę. Atrodo, kad jis viską daro vieną kairę koją. Ir jau, jeigu jau dabar kontrolinės rungtynėse, tai žino, ir jam tikrai kyla sunkumų, pavyzdžiui, neleidžia tenai svežtis, neleidžia smūgiuoti, tai čempionato metu gali būti, kad jam reikės atrasti ir kitą savo koją. Prisiminti, kad galbūt yra dvi kojos žaidime ir su viena kairė. Tai yra Tai yra tų kojų, ar Jenas Robedas irgi vieną žaidė. Na taip, bet čia kažkaip gal išimtis negu taisyklė. Bet taip, šį kartą aš galiu pasakyti, kad tas legionierių trijo, nes ir Vytro Bilonokas buvo, atrodė geriau, atrodė šviežesni, lengvesni, jie labiau tą tokį ėmės iniciatyvos, stengiasi žaisti individualiai, vienas iš vieną. Panašu, kad vaikinai turi potencialo ir tikrai nebus įvilimas ar įliniai futbolininkai tam kažkokiam pilkame fone. Bet, kaip sakėjorimai, stiprintis lyderiams tikrai dar reikia. Jeigu jie nori pateisinti tavo prognozę ir šauti į keturis. Tai va, kažkaip tokiam bendram džiunglių fone, kuo toliau tuo jau. Jau suprantu, kur mes esame, ar mes vis dar futbolo podcast'e, čia jau mes Šri Lankos technologijos kodė. Siūlau atsisveikinti. Dar kartą galim padėkoti Vesfrostui, Sibetui, Elektrovatui, už tai, kad net ir iš džiunglių leidžia daryti šį podcast'ą. Taip, ir Aurimai, kaip aš suprantu, jau kitą savaitę gal nebebūs. Ar tau pavyks grįžti Lietuvą? Ne, tai aš nusipirkau naujus bilietus, tai tikiuosi, kad pavyks. Kaip suprantu, skrisi jau ne per Kijevą. Ne, per Frankfurtą. Per Frankfurtą. O mes tikėkimės, kad kitą savaitę dar galėsim irgi kalbėtis apie futbolą ir apie Kijevą, kuris vis dar yra dalis Ukrainos valstybės. Ir tęs kovą už ukrainiečius ir už mūsų visus, nes dabar tenais vyksta kova, taip pat ir už Lietuvą, ir už tą galimybę mums visiems domėtis futbolu, žaisti futbolą ir kalbėtis apie futbolą. Tai ačiū tiek šiandien tokioj kasų tiek chaotiškoje futbolas LT tinklalaidėje. Šiandienis epizodas, netradiciniai daiktai, reikalauja netradicinių sprendimų. Ačiū Naklį, ačiū Aurimai. Visam. Ir iki kito karto. Visam. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė.